manau, kad Varėnos, va šitie ypatingai Šilų dzūkų krašte kaimai, išlikė beveik visiškai nepakitę, kaip prieš šimtmečius buvo su savo puošybos elementais. Dzūkija mano namai jau beveik 40 metų. Esu nežmoniškai smalsi ir, pasak dzūkų, cekava iš pačios prigimties. Fotografas tai ta žmogus, kuris keliauja iš pirkės į pirkę. Fotografuoju, mokausi, stengiuosi išmokti matų senųjų. Klajoti lėtų gamtos ritmu, tai va Šilų dzūkų kraštas ir yra tas toks ypatingas. Tu ateini Zervynas ir vis tiek dar jaučiasi tą kaimo dvasia, kad kaimas nemiręs, kad kaimas nėra tik statiniai. Didžiausias dėmesys buvo skiriamas langam, o langas namų akelė. Tai yra tavo namelio vizitinė kortelė. Kryžiai Dzūkijoje labai aukšti, ypatingai aukšti. Ir kai klausi dzūko, kodėl toks aukštas kryžis, jis sako, nu tai darėm tiek, kiek pušėlaitė tysė, na, per visą pušės ilgį. Tai, va, tai ir visi jie, žinoma, padabinti, ko nepamatysi niekur Lietuvoje, prie jos tėlėmis, kvartukai, žirstėliais, kaip dzūkai sako. Taip pat šituose kaimeliuose dar gyvena išmintis, patirtis, tik tai reikia dar paskubėti, kol gyvena seniai gyventai. Dzūkų kraštas man tapo pati tikriausia atradimų žemė.